Olia. Dabar Armėnijo, bet ne šaly Armėnijo, o miestį pavadinimu Armėnijo, tas miestas yra Kolumbijo. Bet tas miestas, labai liūdnė atrodo. Labai daug šiukšlių, benamių, prostitutis į tuos baisis. Bandė nuos mani suviliuoti. Va, kveit. Ne. 3.000. O Jezu. Muchas gracias. 7 centų. Šiam centų 7 centų kažtokį. Buenos días. Hola. Quiero? Iš bankomatų nusimti pinigų mokėsi beveik 7 eurų. Tai radau piniginę da 30 euriukų ir nuėjau išsikeisti į banką. Ir daug labiau apsimokdavo, kon supratau, kad tiesiog turėti kitos valiutos kešą ir keistais banke. Nes man už 30 eurų rašo, kad turėčiau gauti 135 štukas, bet gavau 100 kem 2. Į Kolumbiją, sakyčiau, apsimok atsivežti $1 arba eurų. O kas lieta on miestą, tai liūdna. Liūdna. Taip nejaukia, sakyčiau, net vakščiuoti. Dėl to aš dingstu iš čia. Esu stoti, nustoti visai padorė atrodo. Varysiu į kietą miestą. Nusipirkau kelionę skanukų. Nusipirkau bilietą autobusą. Važiavau su 6-7 valandas. Plius minus blemtį atstumą Kolumbijo. Nepatinka. O bilietą kaina teikva 17 eurų čia ir kažkur. ¿No? Ah, ok. Muchas gracias. O, geras autobusas, sakė. Kas yra tas autobusas Kolumbijo? Visis merd. Biški šaltas, tam autobus, taip galvoju, reikia megstinių išsimauti. Galvoju, kur uns yra. Palikau viešbutį vėl. O antras megstinis jau. Kokiais 4 maikis jau esu paliekis. 2 šortus. Nesamai. Išvažiavau pirmą valandą. 9 beveik. Kap vargė, nieko neveikti. Žiaurė. Išlipau net nestotį. Žiūr, kad tos vietos man arčiau bus hostelis, bet kur aš čia tai vidurį niekur dabar jaučiu, nežinau. Ir galvoju išsikveis Uberį, bet pasirodo nėra šitą miestą tokį dalyką Uberiaus. Tai reikia tiesiog dabar jaučiu laukti taksą ir susistabdyti lėkti iki hosteliaus. Travelers Hostel. Esti. Gracias. Saka, į kietą posę atsistok ten, tipo, bandyk sustavyti kažko. Mano kambarį užžiūrėkėt. Viens pats gyvenu kaip karalius. 7 euriukas viskačiau tas pusryčias. Geras hostelis čia parodys, gal ir to labiau. O dabar mėgojatės pavargys labanais. Luka, dėl ko tu čia teik važiava, ko tu čia nori teik pamatyti? 8 valandas, o tik vien pois.
Aš tai jau jums paaiškinau visko. Buvom ir didmiesčius, buvom ir kaimelius tarp kalnų. Ir žodžiu, Kolumbija to ir dykumo pasirodo. Galvoju, reikia atvaryti ton dykumo, pasižiūrėti, ką panašiai atrodo. Tai ton ir darysiu, pasėmiau kažkokį turą, žinau tik tai, kad išvažiuojam tai jau šitą 8 valandą, o be grįžtam tik po 10 vakarį. Tai laukia ilgai dėjimų. Kas ten to dykumo nežinau, bet už turą sumokėjau 3-5 eurus tik tas. Pašer, sakė, aprodysis, kom papasakos, tai pažiūrėsim, kaip čia bus. Susileidu pusryčius greitisai ir lekam. Beje, pažiūrėkit, koks fainas hostelis. Čia vietoj valgyti darė mum. Bet kiek gražus jaukus. Ir šitą mūsų laukia autobusas. Sustojams prieš dykumą, pasėmiau croissants, žiūrėkit, kokie didžiaus. 8 centų, ne? Hola. ¿Me puede regalar una foto allí? ¿Foto? Sí. Vale. ¿De dónde es? ¿De dónde es? ¿Estados Unidos? No, Lituania. Lituania. Lituania, Europe. ¿Foto? Ucrania. Lituania. Gracias. Gracias. Chao. Ciao. Šitą judam. Neturiu nei kepurės, nei akinių, nei saulės kremų. Vandens poslitratūrų. Jau gerai. Nežinau, žiesam. So what do you see most often? Nu, kokį didžiaus kaktus, tai dar nesmaigs. Kokių 5 metrų. Wow. About 500 kilometers. Kas čia Marsas? The drive for is about 7 hours. Oh, don't get that close to the end. Okay, sorry. This is late. Yes. So it's Čia tai padarai klaidą. local people call them the Mickey Mouse leaves. Las orejas de Mickey Mouse le dicen. ¿Por qué? Por la forma que tiene. The gray zone is just sandstone. Break them. They have a kind of nail. They have kind of keratin. Kiti vakščiai suskėčias, kad nuo saulės pasislėpti. Būt gera turėjai dabar tai 7, kur pirkau Amerikoje. Kits dalykas, gits koks jaukingas. Sak, pažįstu kažko iš Lietuvos. Ten pasakė pavardį net, sakau, o geras. Tada sak, žinau žodį. Nu, sakyk, kurmis. Toik žodį, kodėl tu toik žodį žinai? Subscribing Galūko kanalą dabar. Do they want water? They wouldn't say no, right? 70% water, 30% fiber. Here you go, bro. Maybe that'll spruce him back up. Sorry. Tu esi keliais sakė gyventi po gyvatės kažkokiais. Betonas labai ir pėktas, ir nuodingas, tai ten. Nu, neiškuosiam, sakė, nu, neiškuosiam. El área protegida, pero todo el área son 700 kilómetros cuadrados. Sakė, čia ateivė buvo nusileidę, dėl to vietinė čia suformavo to nesąmonių šaknų. Tropical mockingbird.
Buenas, ¿cuánto cuesta? Piña, sí. Nu, kur dabar čia atsiveži. Žiūrėk. Kaip įdomu. Koks rauni. Bet sai galės amadytais? Yes. Gracias. Mūsų transportas toks va bus. Do you touch the bottom? No. No? Not. Thank you, man. It's actually Cold, nice. It's cold? No, it's perfect. Perfect. What? Oh. It's nice, right? They fishing here? Yeah, they're fishing. Nice. Serio? Sakė, čia ir De noche que anakonda. salen los pescados. Bet anakonda sakė, ne konda. Oh, fuck. Man, I'm sorry I make your stuff, bet... Nu, tipo, pasiplaukėjom, matėm gyvūniukų visokių, kontala matėm iguaną, vėžliukų, paukščių visokių. Man bišķi nuobodė buvo, vienu vietą ten jau beveik to užmėgis. Krokodilų atvažiavom pažiūrėti. Ai ne, они пиксковская крокодила рексит аллигаторе скирас они кашков. Carries its turds to build the nest. Amazing. Schools in Germany are named after, and we have a research institute called. Alligatorių nepamatėm. Bet žiūrėkit, kiek daug sudžiūvusių šūdų. Ui, užkliuvau žvėjim. Peita. Žiūrėkit, hebra kur dabar atsivežė. Ne, taip atrodo nieko, ne. Bum. Baseins vidury dykumos. Maudykiai, sako. Nu gerai, nusimaudysam. Yeah. Okay, I tap your head and you go, you know. Okay, got one. Okay, got it. All right. Do you want to try? Sure. Čia gerdu ir Kolumbijo, va ką. Šūkavom tralalila, tralala, kapučina, balerina. Ten lirila, rila. Yeah, it's down there. Žiauru. Mano esnės yra tung, sahur. O po maudynių lekam į Kėtveitą. Keliukų va su tokias gražias vaizdas. Nu pažiūrėkit. Nu wow. Nu pasigrožėkit dar. Užteks, atvažiavom, žiūram karvį. Nu konta čia galvojam. Draugėlis obuolį turėjai, galvojam, reikia dauti. Pašerti. Im karvutį obuolį. O išsigonda, iškrėto obuolys ant žemės. Nu kon darysi, karvutį nu žemės suvalgys.
Toliau, žodžiu, atvažiavom pahaikinti, pasivakščioti 5 km maršrutėlis po tokius kaip kanjonus, čia vėl kaip kokie marsi, kabutoniai. Bet veita tikrai graži, nuostabi, daili, patraukli, estetiška, žavi, įspūdinga. Bevakščiojant ir paukščiukų įdomių pamatėm, čia man atrodo va pelėdas kimarien, čia kažkokie maitvanagiai liktai skrendva. Čia žiūrėkit, kaip keita atrodo kaubojus kažkoks su savo šuniu vakščio. Tada einam toliau tarp tų uolienų. Eini, žiūri, kad čia čiut bent pralysti. Vis siaurė praėjiems. Bet smagiai po to sutikom painų šuniukų vaglostau. Paimk. Po tada žiūram, čia gyvent kažkas tas konjonus nujizo marį. Tada einam toliau žiūram, arklė laksta. Kokia arklė? Žirga. Ristūną, sakyčiau. Bet čia ne paskutinis dalykas, kad nustebėn, nes pamatėm gyvatį. Jo gyvatį pasirodo nuodinga, agresyvi. Pats gids maties įtėpis buvau. Nedaug belieka, toliau einam per ton kanjoną, spraudomės, laipiojam, ką per kokį kliučių ruožą ir viskas. Sugražės įdegės, mumis pasitiek kažkokį tetą su nemokamas gėrimas, pasėmiau kakakuolas. Tada dar valandėlį numiai važiavom atgal ir... Viskas, tuoki buvo ta mano išvyka į dykumą. Tai kaip ir sakiau, jau grįžau, o grįžęs jau reikia atšvesti, fainai dainą, daug suvakščiuoti, daug pamatyti. Užsisakiau pizzą. Žiūrėkit. Pats nemačiau daug. Nu gal ir nebloga visai. Yra programėlį tokį Kolumbijo Arapi vadinas, kaip Lietuvo Bolts, Volts. Bet pigia čia labai užsisakinėti ant maistį, mums atvežėms išvesti ant Censkio. Nu, tai šitą pizzą, nu, kur jau privalgys tikras žmogus, tai 7 eurus kainaus atvežimų, tai papigiai, sakyčiau, tikrai. Tai varau valgyti ir mėguoti, susitiksam rytoj. Iki. Labas rytas, bičiuliai. Laukam taksą. Su tas bičias, su katras vakar buvom tam turi. Varysam kartu į stotį iš katros, varysam visi į Bogotą. Čia man daikta, čia draugėlį daikta. Bro, you told me that you have a cocaine, but you didn't buy it, you made it yourself. Yeah. Tell me more about it. I met this guy in the hostel who sold it, and he was a musician also, so we played music over a couple days. And then on like the 3rd or 4th day, he was like, hey, you want to do the tour? And I was like, yeah, definitely. So I went with him to some street. A car came with super blacked out windows. He picked me up. We went to his house. His like 9-year-old son answered the door. And in the back room, he had the whole setup. So he had the coca leaves, and he had all these crazy chemicals like white phosphorus, airplane jet fuel, battery acid. So I sit there, I chop up coca leaves. Okay, it's done. And I stepped away. He put all this shit in a pot, mixed it all together, put it in a bag, and then when you're making cocaine, it's like the bottom 10% is cocaine water and the top 90% is all the crazy chemicals. Mm-hmm. So you cut a hole in the bottom of the bag, drained out the bottom 10% and then pinched it off. And then from there you take that and you like put it in a spoon and heat it up and you mix it with some other stuff. And then you put it in the microwave and it comes out perfect. Best cocaine I've ever done in my life. Fucking hell. Unbelievably good. Valandą pralaukėm, bet tau tik jau atvažiavo. Žiūrėkit, koks 2 aukštų. Wow! Užeikime. Man visai antram aukšt bus. Nu, wow, klausyk, žiūrėkit, net ekraną, planšetės, filmus gali žiūrėti. Muzikas. Nu, jo, bet netrausim, tai nieko nepadarysiu. Rozėtis neturam, kas čia, kodėl laikiklė. Nu, visai neblogas skaičiam. 6 valandas važiavus, biliet kainti 1 eurus. Bet žie žaidimus gali žaisti. Atsimena, tam žaisdavot kažkas, aš tai žaisdavau. Geras žaidimėlis. Oi, bombas negali pjauti. Ta prasme, žiūrėkit, ne? Aišku, viešbučiaus, galvoju, kur čia reikės mėguoti. Toks variants. Deluxe Suite vadinas.
pažiūram nuotraukas, pusryčiai skaičiauti. Nu, gražus kambarėlis, ne? Tvarkingas visko. Tėlik šitą, Smart TV. Nu, pasaka. Kaina 3 eurą. Nu, man čia skom per daug gera, kad būtų tiesa. Bet aš rezervauju. 277 šitą. Viskas. Aišku, man šitą jau parašė iš viešbučiaus. Gerbamais norime informuoti, kad platforma pateikė klaidingą tarifą. O jau buvo apsidžiaugęs, nu žaltį. Žiūrėk ir atvažiavom jau, opa. Greičiau nei tikėjausi. Tai ko, nesu bagoto? Wait! Where's the chicken? Nespėjau parodyti, žodžiu, bagažį povą vieštų, kad vištas vežės kažkas. Nu, pirms įspūdis tai toks chaosėlis, sakyčiau, labai daug žmonių, taksistą čia irgi čia šiandien. Daug visko vyksta. Ai, vištų šitą į taksį kėšį. Nesimato. Ta prasme, Bogota daug didesnis ir daug vargingesnis miestas. Bevažiavau ant labo mačiau tokių nejasnų rajonų ir plus tai žmonės, su kadras važiavau, pasakoja, kada draugėlį čia neseniai apvogi, tipo pribėgus, užtyriu ir atėjim visko, grina visko kontūriai. Tai čia reik atsargę ir negribauti. Dabar esu rajone, kur man hostelis ir tai čia rajonas normalus ir nesplunta pažiau. Tas žmogus su geltonom lemenčiai apsaugins ir netiesiog apsaugins, on su šuniu. Tai nejauka čia. Hostelis. This is the kitchen chair you can use, and this is the sofa room you can use, okay? And this is the third part, have the tools and bathrooms, and in the left have the rooftop, okay? In the third part. Mm-hmm. This is your bed, but it's okay for you? Okay. Yeah? Any free lower But beds? I don't know, maybe other people from here, other person that's here, and then don't change. Okay, no worries. For It's the good. moment. Koks geras hostelis šitą davė nemokamą gėrimoką, apyrankį. Pusryčiai skaičiauti ir 11 eurų kainavo. Kitas dalykas, kap yra šalta šito Bogoto, 13 laipsnių dabar. O aš neturiu nei megztinės, nei kelnių. Reik vėl iškuoti, nesipirkti kažko. Nes konaš, į čia šalta, grįžtu į Lietuvą vėl šalta. Konaš grįžti į Lietuvą, Kauno oro uoste taip šitą. Tipo, nesąmonė. Nu, konaš šiandien da galiu jums parodyti gal akmenį, va to iki pavyzdžių. Nu, puntuks geriau vis teik, sakyčiau. Beje, tokiame aukštį kamarą aš dabar. Kas tordėtėjais pastais galvo, kad tau tuoj muziką patiektų? Nesuprantu nika. Buvau paratoje pasiėmė biškį skanukų, niekad šiandien gerą aš nematau, niek nesuplanai šiandien. Susitinkam ryto. Koks kiaušinuks, vava vaiva. Toks pasikėlis kažkoks, sakyčiau, toks. Turtingų tėvų atrodo vaks, bet gražus, man patinka. Vaizdėlis koks, a? Neipatingas. O jūs žinojot, kad šiandien yra paskutinė diena jau maniai. Viskas, kelionė atėjo į pabaigą. Nu liūdna, o gal ir ne. Šiaip noriu numėjau pasielgau draugų šeimos.
Tai visai šalia mano hosteliaus yra tokių porą lankytinų objektų. Muziejų. Nesu didelis labai muziejų fans, bet įveina, kainauna 8 eurus, sikėtai iš vis vėl to vileid. Tai kad jau pripatės, pasižiūrėjus, kas ten yra steik. Tai čia yra aukso muziejus. Teik ir te žinau realiai. Varom į vėdų. Kaip įdomiai, tipo, tai muziejų gali filmuoti, bet be garso būtina, tipo, su garsu negali. Bet pats neįdomiausias muziejus, kokie mes buvais, čia to ar pateikti istoriją, man kadangi nepatinka tai ir negerai. Gal ir aš veindėjim teik patobulės, kol su toj kamera vlogins. Turgėlis šitoks, aikštė kažkokį. Oi, gražiai atrodo. Žiūrėkit, kiek žaidų nusipirkau. Bet ne save Edvinau. Technology. Kon, tai čia reiškia. Popkorną kažkai. Čia gal gali nusipirkti, tas balonius šerti. Įdomu. O, kas ten toks? Mimas. English or Spanish? Lithuanian. ¿Entiende español o entiende? Aš tik lietuviškai kalbu. Ir čia dar vienas tas muziejus, apie katron šnekėjau, tai čia įdomi, ne konteinerė tokiai. Seino atseit ir pamenat Medelinį. Buvom tokio aikštė, kur buvo pilna storulių. Storulių tukšlių skulptūrų. Tai čia vėl tas pats. Tik kad ne skulptūras, o paveikslą. Pasižiūram ant greitų irgi. Čia vėl nemoniai suprasti. Bet išėjus įdomus dalyks, kodėl čia lamas. Hello, sir. Why it's like riding? Oh my god. Ne. You. How much? 20. 20? 5 eurų, bet... Llama alpaca. Alpaka? Ai, alpaka, čia ne lama. Ar lama alpaka? Tuition is free. Ne. No, man. Thank you. 10,000. 10,000. I don't like, that llama is riding. It's not horse. I don't know. But thank you. Kas jodinėjo ant alpakų? Ar lamų? Nežinau. Kažką negražiai, man atrodo. Aš muniai siūlau 100 kg sveru. Ne. Negi perlūštų alpaktinas numanis. Buenos días, vai viskas sveikinas. Tokiam turgelį. Nusipirkau megztinį, nes šalt ir. Man jau atsibotus rūbus pirkti. Kelnių irgi reikėtų, bet tur džinsus dabar jūs paleiks plauti. Varau pasiims apsimaus džinsus. Nebepirksiu jau kelnių. Okay. So I'm gonna book through booking, right? Yeah, is it best for you? Yeah, okay. Don't worry for that, okay? You make it the check. Yeah. Okay, perfect. ¿Y esto qué es? Ajá. Micrófono. ¿Me lo tienes? Hola, ¿cómo están? Un nuevo video. Estoy en la terraza. Es muy bonito. Dame la
O. Neįkabinom į kalną, pradėjom čiuožti atgal važiuoti. Bet nulipau viens pats dabar. Užvažiavę į kalną, varom toliau. Ahaha. No problem. Vale, amigo. Para ti. Gracias. Sašalvų išeinaš. Kudelin. Tai lipu žodžiu į kalną, Katro, vėl ten pasimatys Bogotos panorama. Monserratė vadinasi. Gali ir su keltu pasikelti. Nežinau kiekvienom, bet aš galiu ir užlėpti, nekainaus išvesti. Tik, kadangi esu ten daugiau nei 2,5 km aukštį ir dabar dar kylu, man atrodo, kad nebus lengvė, nes kuo aukščiau, tuo mažiau degunės. Nu gerai, jeigu būčiau žinojęs, kiek čia reikia lėpti, tai būčiau pasikėlis to keltų. Žiūrėkite, jeigu trečią kartą Kolumbijoje imu braškį su kažkokiu kremu. Nu, tipo, nežinau, kas per kremus, kondensuotų, peins, mix su kažko gal dar, bet labai skane. Desertėlis puikus. Nu, tu valgys tas braškis. Seni. Teisinga. Las empanadas, Raúl, mira. Nu, užvalgom, davai. Hola. Buenos días, tardes. Buenos días. Yo quiero 2 empanadas. ¿Tienes con queso? No, mi amor. Con carne. Con carne molida. 2 con carne, viena. Con cuidado. Kaip jums toks versliuks? ¿Para llevar o se las va a comer? Aquí. Picante, salsa roja. Iš visų valgytų empanadų. Čia skaniausia. Rimta. Įkopiau. Bet buvo reikalų. Neslėpsiu. Tai va tie atrodo užkopus. O užkopus yra ta bažnyčia, Monserrat, kad vadinasi. Tai čia atvar tikintieji, pasimelsti, kopi kalnus. Čia vas toks ne kaip piligriminis žygis gaunas. O užkopus, čia šitą turėtų matytis visą Bogotą. Bet kažkas teik priveipė, kad nieko nesimat praktiškai. Buvo keli žmonės, katrai man parašė, sako, ar žinoja, kad Antanas Mockus kažkada buvo Bogotos meras. Nežinojau, bet pasirodo jo, Antanas Mockus lietuvių kilmės, ano tėva buvo tikri lietuvė ir, kaip sakiau, jis buvo Bogotos meras 2 kartus netgi. Nuo 97 iki 99 ir nuo 21 iki 23. Keita. Pietų Amerikoje, ne? Tokiam didelė miestį lietuvių savo meras. Taip, ramiausia. Bet uns čia Bogotoje ir toks pusiau legenda, sakykime, nes tokių įdomių dalykų padarė. Pavyzdžiui, uns miestį pasomdė mimus, kad tie mimą šaipytųsi iš vairuotojų ir taip pat sumažėjo avarijų skaičius Bogoto. Kitas dalykas. Uns dalindavo žmonėm kažkokius pilietinis kortelis. Raudonos arba žalios spalvos. Ir su tom kortelėm tu galėdavo įvertinti žmonių elgesį gatvėje. Jeigu kažkas nepatinka, raudon kortelio roda končiai derbi. Jeigu kažkas kažkokį gražų dar padaro, žali kortelį. Maladės, tipo. Vliau, gertų ne. Po to, uns buvo inscenizavę savo paties mirtį. Kodėl? O tam, kad tipo žmonės suprastų, ko norėjai prarasti, jeigu uns mirtų. Nu, įdomu žmogus, sek savo. Ir galvoju, būtų bayeris paklausinėti žmonių, ar ne iš tikrųjų žino. Colombiano? ¿Conoces a Antanas Mockus? Sí.
Sí, él es lituano. Como yo. Disculpe. Señor. Tenía una pregunta. ¿Conoces a Antanas Mockus? Antanas Mockus. Antanas Mockus. Sí. You know? Sí, lo conozco. Visi žino prikols. Tai kol kas visi žino, tik biškai man nejaukia klausti toj klausimą, nes labai toks random. Pasimė žmonės toj klausimą, sulaukiant. Disculpe, ¿conoces a Antanas Mockus? No? Déjame ver. No? No. No? Antanas Mockus, no? Gracias. ¿Conoces a Antanas Mockus? ¿No? ¿Tú conoces a Antanas Mockus? Antanas Mockus. ¿Conoces? Antanas Mockus. ¿Sí? Oh, vale. Okay. But still you knew him, right? Yeah. Čia dar ta tiep Montserrat bažnyčia atrodo vidau. Tai palei mano statistiką. Pois žmonių žien, pois ne. Manau, kad vyresni žmonės daugiau žino, nes Kaduns buvo mers prieš 25 metus, plius minus. Bet nemanau, kad kažkas žino, kad Uns buvo lietuvis. Tai va, kažkas tokį. O dabar lipu į apačią. Į tūlik noriu. Gerai, kad šitą ir. 20 centų kainau. Ką plipau, tai čia sėdėjai žmogus, tai pabavo, bet dabar niek nėra. Galėtų grįžti, reikia susimokėti. Kaip ten tas tūliks atrodė įdomi. Nežinau, nieks netien, bet neturiu lygiai, kaip sakiau, kainau 1000. Aš daud 800 ir dar 20 centų europietiškų. Turėtų, man atrodo, gerai būti čia viskas. Hola. ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? Orienal. ¿Qué? Derecho a la izquierda. Ah, ok. Ya te doy los dos. Ai, tūliks normalus. Tūliks normalus, tik kad prieėjams toks biškį tamesnis. Čia rankom jaučiu nusiplauti. O. Nulipau šiaip net ir atvažiavau prie kitos veitėlis. Turgus, katrami, tipo gali rasti visokių žiauriai labai įdomių vaisių. Pažiūram, kokių čia įdomybių gali rasti. Cámara, no, cámara. ¿Por qué? Tiene que pedir permiso. Negali filmuoti, ne, supratau. Kol kas nieko labai egzotiško nematau. Čia tai drakonų vaisienė, papajas gal. Nepažįstu šitų vaisių, iš tikrųjų pats. Kas čia gervais? Okei, kas čia? 1000 pesos. 1000 pesos, oi, gerai. 25 centą gal? Ne, 2 centų. Okei, o todo. Así es igual a cabecita, no puede decir. Si se sube la Dos para listo, queda más bajito. Estos colombianos sí son pequeños. Sí, Colombia pegado. Lotería. Todo dragauti, ne? Nombre? Anon. Anon. Nu, da, šauna. Sėklų daug, bet skani. Bien. You also like trying to try some exotic fruits? Yeah. Lithuania, you? Jamaica, nice, amazing. 23. Blemba, jo, čia visokių įdomybių, visokių tų vaisių nematytų maniai. Pordai paragauti, patiek, skania. Tai šitą turmaišų pelną. Ką pelną? Kiek 6-7 skirtingi. Bueno, pero no entendemos, ¿sí? Sí. ¿Lo has estudiado allá, en español? No me entiende mucho. No entiendo mucho, sí. ¿Y cómo le ha parecido? Bien acá, bacano, chévere. Aha. La gente bien. Jo, į kelią žiūrėk atsargiai, tavarys nepadarė. Fainulį. Kap gera, kad nesulaukiau muoca, nes kap lyt pradėjai. Būčiau geras šlaps dabar. Grįžau hostelį, galvojau grįžęs, tipo paragaus tus vaisius, kad aš čia prisipirkau. Bet sugalvojau tada, kad norėčiau ne Vincents ragauti, norėčiau ragauti su kažkom.
gal su kažkuo kitu turistu, kad aš irgi va keliaunu ir tipo nėra gaistų vaistai, tipo paragautumėm kartų, bet niek neradau čia aplinko. Visi atrodo vietiniai, visi kolumbiečiai, o tiem kolumbiečiam, kas, ko nežinau, čia nejaučiu visus vaistų yra gaven. Ir šiaip neaišku, ar angliškai šnekės, tai pasileiktam ton reikalą vakarau, o dabar varom toliau daryti dalykus. Dabar važiuoju, toliai važiuoju, kiek čia rodo. 9,5 km. Iki tokios vietėlis, katro gali pažaisti tradicinį kolumbietišką žaidėjimą, katras vadinasi Tejo. Labai įdomi atrodo iš tikrųjų ir papasakos gal jau ką patvažiaus. Dabar, lekam. Okay? Gracias. Šitą tą vietėlį. I want to try Tejo, but I'm like alone. Do you need to play it with a group or 2 people, 4 people? 4 person. 2 teams? Yep. Can I just go inside then and film a little bit, show like how this game looks? Only look? Only look, yeah. Yeah? Nice. I'm going to explain you the Tejo. The Tejo is our national sport. The idea of the Tejo is very simple. It's only put this rock, a Tejo, inside the bocin. The bocin is the ring in the middle of the field, like this. The first team to complete 21 points win. This is the scoreboard. If you put the Tejo in the middle of the ring, like this, you have 6 points. If you touch the triangle, have 3 points. The triangles is a mecha. The idea of the mecha is that we need explosion, smoke, and sound at the same time. It's similar like a shotgun, okay? For example, like this. The middle of the ring and have explosion at the same time. This is 9 points. Like this, 1 point. This is 1 point. We have the blue, the red, and the black. The blue part is from people who never play Tejo. In this part, we're going to launch. The red part is from people we have the idea of the game but not have the experience. And the black part is from people we have the idea and the experience of the game. We are going to launch the Tejo like this. Only in this form. Never like this, or never like this. Okay, like this. Beveik. Bairis, belė koks mėtė akmenį, žodžiu, pataika į ton. Ir tada bum. Bum. Norėčiau pagauti momentėlį, kaip kažkas pataika. O, kažkas pataika. Ger, čia patieka visai, savo įdom žaidėjams. O jeigu įlėtų toik parvežti, tipo neprilėptų, gal ir nelabai. Turėjau pavalgyti toj gaitėlį dabar gražiai. Buvo iškaba toj, kad papigiai čia yra, tai ir aš sakau gerai iš karto turėjau. Ir sriubos, ir pagrindinis patiekalas. Skaičiau, kaip sak. Nu, tai paėdam, o pan. Oi, jau žmonės valgai, gyvuliai tik jėda. Sriubella. Vištella. Sriuba, vištiena ir mažas kolas buteliuks 3,73 €. Zona T, toks rajonas, sakykime. Kur atvar apsipirkti Turčią, apsipirkti, baliavoti. Saugus rajonas, aplinko apsaugos daug. Nu, va, parduotojas įsakys. Tvarkinga, gražia visur. Žiūrėkit, kon matau. Hooters. Žinot, kas čia yra. Keist, kad Amerikoje nemačiau neveinu, bet čia yra restoranas, kur padavėjas labai gražiai dirba ir seksualiai apsirengus. Tai gal ir užeiti reikėtų, nors ir pavalgiau ko tik, bet gal vis teik užeiti. Užeis. O. My name is Valentina, this is Emilio. Okay? Okay. Can I just get Chapinera Porter? You don't have? These are beers, right? Yes, we have Cañicabién, lager. Okay, lager, yeah.
Thank you very much. Nu vyra, kur čia žiūra dabar, ką? Gerą varys numėjo. Galvoju, reikia grįžti su viešuoju transportu, su autobusu. Pažiūrėti, kaip tie autobusai atrodo. Gal neužpjaus, gal neploks. Nu čia kažkokį kortelį, o čia turi turėti, kažin ar išės taip grinas arba. Nu tas net ne mano tiks, nu pažiūrės. Ne, slaukiau, nei ką paštauti kažkokio taksį, šitą važiavau jau į hostelį. Ta prasme, vakar grįžau į hostelį ir viršo balius kažkoks vyka, ten muzika vyruoja, žmonės balevo. Apačio kažkoks LGBTQ renginys, pilna žmonių. Gerą, tai galvoju šiandien pasidarys, ko norėjau. Nu tas vaizdą paragaus. Žmogaus irgi neveina hostelį, atrodo visi užbalevoja vakar dabar. Na, pagiriuojas. Tai 7 vaisė, katrų aš nežinau, nesmats gyvenime ir net nežinau, ką pons valgyti, bet pabandom. Ton, man atrodo, vakar man davė jau paragauti. Ui, geras. Labai lengva atsidaro. Keistas kažkoks. Do you want to try fruits with me? No, it's okay. I have to leave to take the bus. No worries. Blekės. What the fuck? Ką čia valgyti? Hola, you want to try fruits with me? Sorry? Do you want to try fruits with me? Wow. I have a YouTube channel. If you want, you can sit down with me and we can try both these fruits. Yeah. It's like exotic fruits. I don't even know how to eat them, but... I also see a lot I don't know. Okay. Do you know the names as well? Well, I know I don't remember. guanabana. Guanabana? You tried it? Sour salt in English. Cactus something. So you tried these two? Yeah. That's cool, yeah, but I just woke up. I don't know. For video, Okay. I don't know. No worries. But I'm curious, though. Okay. If you change your mind, just come back. Aš nesuvalgysiu nuo visų viens. Nu tas neblogs. Ir čia paliksam kažkam į norės tą paragauti. Toliau. Agorks kažkoks. Mažas agorks. Ką panon valgyti? Nežinau, pabandys perpjauti. Gal nežinau. Geras. Jeigu ton iščiolpi, tai skane. Ta žalis rūgštus labai. Toliau. O, koks sultingas. Excuse me. Maybe you want to try the fruits with me? No? Okay. Žiūrėk, ką atrodo. Geras. Sieklų spėjų negali valgyti. Labai rūgštus tas. Nežinau, su ko palyginti. Kas čia per moliūgas? Nu rimta, kaip moliūgas koks. O čia moliūgas gal ir yra. Bet kaip egzotiška atrodo, ne? Gal nevalgy sėklų. Nu toks saldus. Geras visai, geras. Galėjo tik sėklų nebūti. O gal gali valgyti sėklus. Ko aš žinau? Wow. Kas čia? Damn. Kvaps nemalonus. Koks gaidys. Fui, nesąmonė. Ne, to neperkėt niekada. Rūgštus toks kažkoks. Kaip kažkoks pončiaks susmerdais. Ir palauk, ton jau valgiau, juk ne? Nevalgiau. Kas šį per nesąmonė? Ir tai yra viskas, mėlėjai. Biški statistiks dabar. Keliauta, kiem 5 dienas, tai sakykime 6 savaitės aplankyta Amerika. Ne tik aplankyta, įveikta autostopų.
pabuvoti biškėlį ir Meksiko, pabuvoti beveik 2 savaitės Kolumbijoje, daug visko pamatyti, daug visko padaryti, daug visko patirti, visokių pokalbių apturėti, visokių momentų buvo ir gerų, ir blogų. Bet niek blog neatsitieka, esu sveiks gyvas ir laimingas. Kitas dalykas, kiek išleisti pinigų, manau, irgi visi įdomė, tai, sakau, 6 savaitės keliauta. Su visko, su skrydžiais, pirmyn atgal, su apgyvendinimu, su maistu, su transportu, su lankytinom vietom, visišką su visko, kiek išvies išleidau per tas 6 savaitės, tai apie 3600 eurų. 100 eurų paklaid gali būti. Šiandien dar man ir paskutinį dieną Kolumbijoje, bet aš jau ant skirų ramiai prisėsti ir susimontauti kelti video, o ryt man jau skrydis numėjai, vėl lauk kelionį 40 valandų, man atrodo, iki kol parsigausiu telšius, tai žodžiu. Ko dar ačiū jums pasakyti, nežinau. Padėkot žodis gal. Ačiū, kad buvot su manim, kad sekėt man kelionį. Ko nežinau, aš bandžiau, pasirašyti kažkokį, tipo, skriptą, kaip čia padėkoti jums gražiau, kaip čia atsisveikinti, kaip užbaigti, tai gal, ai, nesąmonė. Tai ko nežinau, viskas ir kada kitą kelionį ir ko, nežinau, bet jeigu norat, galėt pasiūlyti kažkom. Tai ir viskas, šiam kartą ateik, susitiksam, negaliu skaityti iš kelių dainų, susitiksam kažkada. Iki!